Maxima. Šeimos mėno. Šeima lyg gėlė, kurią reikia saugoti, puoselėti ir mylėti. Negavus šilumos, vandens ir saulės spindulių, ji sunkiai stiepsis aukštyn. Apie savo būsimą šeimą mažoji Samanta pasakoja savo mamytei Ingai. Kaip tu įsivaizduoji šeimą? Kas turi būti šeimoje? Brolis ir sesė. Ar daugiau turėsi vaikučių? Ar nori daugiau sesyčių turėti ir broliukų? 4. Ar būsi panašiai mamytė į savo mamytę, į mane? Taip. Kokia mamytė turi būti? Ir kokia tu norėtum, kad būtų? Ir kokia aš esu? Gera, nuostabi ir graži. O kokią norėtum vyrą turėti, kai užaugsi? Darbštaus, gero ir... Panašius į tėvelį būtų? Taip. Kokį įsivaizduoji mano šeimą? Aš tavo šeimą įsivaizduoju gražią labai. Turėsiu daug vaikučių, sesytę, broliuką, kad būtų geri vaikučiai, klausytų jų tavęs, kai tu būsi mamytė. Būkite su šeima dažniau.